trečiadienį Panevėžyje baigėsi 3 dienas trukusi antroji Lietuvos krepšinio federacijos projekto talentų U15 karta šio sezono stovykla. Mes už Lietuvą! Joje talentingiausi jaunieji Lietuvos krepšininkai vadovaujami buvusių ir esamų rinktinių trenerių, daugiausia dėmesio skyrė žaidimui 2-2. Talentingiausiems 14-mečiams ir 14-metėms Panevėžyje treniruotės vedė pasaulio bronzos medalius laimėjusios Lietuvos vyrų rinktinės treneris Kęstutis Kemzūra. Pasaulio auksą laimėjusios jaunimo rinktinės ir dabartinis Panevėžio Lietkabelio treneris Kazys Maksvytis, dabartinių vyrų ir moterų rinktinių fizinio parengimo treneris Sigitas Kavaliauskas, 16-mečių merginų rinktinės strategas Dalius Subartas, buvęs ilgametis Kauno Žalgirio ir atleto žaidėjas Darius Sirtautas, Lietuvos jaunimo rinktinių vyrų treneris Rolandas Radvila ir kiti specialistai. Manau, bent jau tikrai šitie vaikinukai ir aš tuos atrankose man teko garbė dalyvauti, tai tas entuziazmas man patiko. Smagu matyti tokius, sakykime, imlius jaunuolius, tiek merginas, tiek vaikinus, kurie tikrai stengiasi, nori daug sužinot, nori patys tobulėti. Ir smagu matyti jų progresą, sakykime, kaip nuo kiekvienos treniruotės jie skiriasi, nuo tų tarpų, nuo vieno atvažiavimo iki kito atvažiavimo. Visa programa yra labai geras dalykas, yra, o kad už nugaros, kaip sakot, kad gali yra įstumti tą sveiką konkurenciją ir neleidžia sustoti. Šį kartą buvo lengviau, mes susipažinom su ta komanda praeitą kartą, taip kad jaunimas, akis dega. Pasimokim kai kurios dalykus, tai manau, kad labai gera tokia stovykla, kadangi po metų jie pradės atstovauti nacionalinę rinktinę ir turės geresnį supratimą, geresnius tarpusavio ryšius. Taip, šitie dabar šiuo metu turi geras sąlygas, geriausius trenerius, turbūt kas atvažiuoja, krepšinio treneriai, bet viskas priklauso nuo jų pačių, kiek jie pasiims tą informaciją, kiek jie pritaikys treniruotėse. Aš manau, kad žaidėjas tikrai šiandien suprato, kas yra profesionalus darbas ir kokios turi būti tos pastangos ir ant kiek joms dar reikia tobulėti kaip žaidėjoms, ant kiek dar reikia tų treniruočių proceso daug, bet manau, kad juos eina teisinga linkme ir ateityje tikrai iš kai kurių iš jų tikrai gali būti gana aukšto lygio žaidėjas. Sunkus darbas nugali talentus, ar ne, tai reiškia tas noras, aistra tam daryti, valia, meilė, tokiem dalykam. Yra stipri varomo jėga. Jeigu nori neužmygti ant laurų, jeigu nori patekti į rinktinę, jeigu nori į tolin, reikia neužmiršti sportuoti per šventę. Pernai startavusio projekto talentų U15 karta tikslas – padėti tobulėti jauniems perspektyviems krepšininkams, kurie ateityje gali papildyti nacionalinės rinktinės ir profesionalius krepšinio klubus. Šį projektą draugės su Lietuvos krepšinio federacija iš dalies finansuoja FIBA Europe. Projektą, kuris vykdomas visą sezoną, sudaro 5 stovyklos. Jos rengiamos kas 2 mėnesius vis kitame Lietuvos mieste. Talentų 15 kartos šio sezono projektą planuojama baigti tarptautiniu turnyru. Mes už Lietuvą!